O dabar pasitinku Lietuvos laisvosios rinkos instituto tyrimų vadovę Guodą Zguridienę. Labą dieną. Ir kalbamės apie rinkimų pažadus, apie rinkiminės programas ir apie jų įgyvendinimą. Ponia Zguridienė, jūs analizavote partijų rinkiminės programas. Visų pirma, man įdomu jūsų įžvalgos. Ar tinkamai dėliojami prioritetai, ar tinkamai dėliojami akcentai gyvenimo gerovės, ekonominėje srityje? Šiemet, sakyčiau, buvo ypač didelis iššūkis, nes atsirado naujų dalykų ir kai kas orientavosi į COVID situaciją, kai kas orientavosi į tokias ilgalaikės problemas, kai kas į paskutinės ir nu, visi turi savo logiką, bet šia prasme galiu tik užjausti programų rašytojus. Dalis partijų parašė labai išsames programas, tas viena vertus rodo jų turėjimą žmonių, ekspertizės, supratimo, bet kita vertus, kai ją sudeda, toks vaizdas, kad niekas nepaskaitė, nes vienas skyrius prieštarauja kitam. Jeigu įgyvendint, pavyzdžiui, tas programas visas, kurios numatytos, tai jau biudžeto balansas nu, niekaip neišeina. O pasižada tą daryti, arba yra kažkokių rodiklių labai konkrečių, ar atlyginimų dydžio, ar ten kažkokių procentų pasiektų. Tai kai niekur neparašta kokiais būdais, nu, tai mes tik galim priimti kaip plakatą gatvėje ir ten kažkokią gėlytę nupieštą. Prezidentas Gitanas Nausėda praėjusią savaitę savo interviu aiškiai pasakė, būsimą ministrų kabinetą jis vertins kritiškai ir žiūrės jų pasirengimą įgyvendinti gerovės valstybės strategiją, kurią pati prezidentūra paskutinėmis dienomis ir tvirtina. Ta gerovės valstybė jau kuris laikas, kai kam gali skambėti kaip keiksmažodis, nes panašu, mes visi apie ją kalbame, bet galbūt netgi visi skirtingai įsivaizduojame. Jums, ekspertams, ekonomistams, aišku, kas yra gerovės valstybė, kokie standartai, kokie skaičiai, kas joje yra? Žinoma, visi skirtingai įsivaizduoja, nes jeigu imti pačią politikos demokratinėje valstybėje esmę, tai kiekvienos partijos tikslas yra turėtų būti piliečių gerovė. Bet jie supranta tai kitaip, kiti ir akcentai, kitos sritis ir svarbiausia kitos priemonės. Tai nėra kažkokio tai šia prasme iškumo, žiūrint į praktikas, kaip ten kitos šalis, kurios vadina save gerovės valstybėmis, tai jos daug perskirsto per biudžetą visom gyventojų grupėm, kad visi tarsi gauna. Nu, jeigu mes imame vakarietiškas tas gerovės valstybės, bet kartu jie turi labai efektyvų tą viešąjį sektorių. Pas mus yra tas bandymas skirstyti, dar neturint iš ko ir neturint to skirstomojo mechanizmo skaidraus. Beje, buvo tokia repeticija, vat realiai pandemijos tos lėšos ekonomikai remti, nu, buvo tokios iš dangaus nukrito, prispausdinom pinigų ir skirstom, tarsi nebūtų trūkumo to pinigų ir pamatėm, nu, kad prastai skirsto, neskaidriai, neefektyviai, nepagristai, negreitai ir taip toliau. Tai nu, mes padarėm pratimą ir matom, kad nereikėtų to daryti. Jūs daug kas pasakytų, lengva kritikuoti, ką jūs siūlytumėt? Ką jūs siūlytumėt, tarkim, partijoms ir ko tikėtumėtės pati, pavyzdžiui, iš naujos kadencijos Seimo pirmųjų veiksmų, pirmųjų sprendimų, pirmųjų galbūt gerovės valstybės tada jau pamatų ir pagrindų? Na, du dalykai. Vienas dalykas yra, kad tikrai per kadenciją spėjama nedaug. Partijų programos didžiulės ir visur ten skirsim dėmesį, jie turėtų įsigryninti, ką jie konkrečiai darys, dar prieš ateidami į kabinetą. Tai du, trys punktai, o gal tik vienas. Pavyzdžiui, jeigu būtų iškeltas tikslas sumažinti biurokratiją, jis tikrai būtų vertas aukso, platinos ir visų kitų, nes na, toks nelabai populiarus dalykas atrodo, bet visi gautų. Visi gautų naudą. Ar užtektų vienos kadencijos, aš nesu tikra. Antras iš tų konkrečių dalykų, tai vis dėlto Seimo tiesioginis darbas yra leisti teisės aktus. Šitas balaganas, kuris vyksta pastaruoju metu, kai teisės aktai pasirodo prieš kelias dienas atseit visuomeniai svarstyti, kai iškinamuosiuose raštuose visų rašoma pasekmių nebus, pasekmių niekam nebus, nei biudžetų, nei korupcija, niekam, nors jis visur bus ta pasekmė. Tai sutvarkyti, gražintinai kažkokias padorės
ribas, kiek tų teisės aktų galima priimti, kiek jų galima pateikti, apsvarstyti, nes tai yra tiesioginis Seimo narių darbas, jeigu jie šito vietoj daro broką, tai apie jokias kitus tikslus net negali. Ar jums šios kadencijos Seimas atrodo padidinto broko lygis jame buvo, ar visgi ne, ar tai yra na, apskritai Lietuvos Seimo problema? Ta tendencija jinai buvo, bet jinai taip į pabaigą sugreitėjo. Ar tai lėmė konkrečiai šitą partiją, šitą koaliciją, ar tai lėmė ir situacija, ar jų nepatyrimas nuo pat pradžių, neužsimtos pozicijos, kad reikia riboti, prižiūrėti. Čia daug turbūt veiksnių, čia gal politologai labiau pasakyti. Ir jūs paminėjote, tos priemonės, COVID-19 priemonės, jų imtasi, panašu, kad parodyta su pinigų lietumi, taip pat reikia mokėti susitvarkyti ir nebūtinai mes tą sugebėjome padaryti. Jeigu vėl reikėtų stabdyti tam tikras rytis dėl pandemijos, vėlgi jūsų patarimai ateinantiems politikams, ateinančiai vyriausybei ir Seimui, kokios klaidos jau buvo padarytos, ką turėtų išmokti? Na, manau, kad kas nors daro detalę analizę kiekvienos programos. Tikiuosi, nes vos ne apie kiekvieną priemonę reikėtų atskirai kalbėti. Tai pirmas dalykas būtų, kad tas išvadas reikia pasidaryti. O bendras dalykas, kad labai demonstruoja nepasitikėjimą ir tą centralizuotą valdymą. Man tai vis tas ant liežuvio galo kaip su ligoninėm. Turi būti kažkoks pasitikėjimas ligoninių vadovais pandemijos sąlygomis. Negali niekas nieko suvaldyti taip centralizuotai. Jeigu jau taip yra blogai, tai kažkokių kitokių yra metodų, nes jeigu mes toliau eisim į tą centralizaciją, tai niekas negalės gyventi nei viešasis sektorius, nei privatusis, žmonėm bus vis blogiau. Turi būti pasitikėjimas tais kažkokiais atskirais subjektais ir privačiais, ir verslais, ir žmonėmis, ir valstybės institucijom, kad jie savo kompetencijos rėmose galėtų priminėti lankstesnius sprendimus. Aš dėkoju Jums, Lietuvos Laisvosios rinkos instituto tyrimų vadovė Guoda Zguridienė viešėjo mūsų studijoje.